O kuo ilgos rankos galėjo padėti perimti kamuolį. O Tanas Udras to kuo perima kamuolį, bet jam trūksta įgūdžių kamuolio valdymo technikoje. O čia Dysonas. Hardy. Geras įmestas kamuolys. Ir atlikęs 5 rezultatyvius perdavimus. Tiesiog wow. Užmestas dabar kamuolys. Ir čia dar viena klaida. Dysonas. Hardy. Geras įmestas kamuolys. Tiesiog nuostabus aikštės matymas. Hardy. Griciūnas. Pabėgo nuo varžovo Benas Griciūnas. Aikštės šeimininkai, kai svečiai tokių taškų dar net nėra pelnę. Udras nuo lentos, 2 taškai. Jam pataikyti kol kas dar nėra pavykę. O čia labai greitai. Evaldas Šaulys 2 taškų statistika. Ir toliau Šiauliai ryškiai dominuoja šioje kategorijoje. Bet na, krepšininkas brandus matęs daug ko. Būtent dabar kamuolys duodamas jam ir metimo laiku Panaitis Kalaidzakis kerta per rankas. Eimantas Stankevičius. Aišku, mums netenka galimybės stebėti pačio susitikimo visas dėmesys. Čia, kur Antanas Udras. Safe LKL rekordas, kuris priklauso Kauno Žalgiriui. Šią akimirką Šiauliai atliko 29 rezultatyvius pernai. Jis vėl primena save. Hardy. Benas Griciūnas, 2 taškai. Ir toliau bandys spausti varžovus Nevėžis. Tiesa, iš šio spaudimo išsivaduoti pavyksta. Čia užmestas kamuolys Griciūnui ir iš viršaus jis kamuolį.